Poezijos pavasaris – tai kasmetinis poezijos festivalis, kuriame savo kūrybą skaito Lietuvos ir užsienio poetai, dalyvauja aktoriai, muzikantai, dainininkai, dailininkai. Punsko ir Seinų krašte nuo 1987 metų festivalis rengiamas kasmet. 28-asis poezijos pavasaris Punsko ir Seinų krašte prasidėjo gegužės 21 dieną Seinų lietuvių žiburio mokykloje. Čia vyko nuotaikinga literatūros valanda. Mokyklos moksleiviai paruošė trumpą meno programėlę. Eiles skaitė Vladas Braziūnas, Jūratė Sučylaitė, Daiva Molytė, Lidija Šimkutė, Sigitas Birgelis, Janina Macukonienė. Kuo sakro vardas jos? Vaivorykštėm ant žemės parašyta. Tos paukščių raidės, tas pėdraštis, eilutės ant žemės drėgnosios, basa po kaštono žiedlapius, braido sidabro kuosa. Vien tik galva iš sidabro, o visa kita iš juodo aukso, nežemiško darbo, dar ir visai paspalvoto. Kai iš arti ir prieš saulę regija kaip didžiąją nežinę. Kas čia ką tik iš saujos, ar ją, ar vaivorykštę lesinau. Pagerokai sumažinti. Nenoriu, kad su manimi kalbantis žmogus kompiuterio puslapyje būtų tuščias rėmelis. Jame per maža, didžiuliams, meilė prisodrintoms mano erdvėms. Noriu, kad sakiniai plauktų dangaus mėlio upę, iš akių į akis, kad į mintis įplasnotų nuo žemės kylantis ir nuo saulės grįžtantis žodžiai. Noriu, kad ties kableliu pasisuktų kelias, o šalikelėje beržas ir klevas augintų debesis ir saulę. Noriu, kad padėto taško vietoje sutivuliuotų ežeras, į kurį pažvelgusi pamatyčiau save ir tėvynę. Nenoriu eiti negyvais citatų laukais. Noriu girdėti citatą kaip vėja kalno viršūnėje. Šiandien jis nusileido pailsėti žydinčius linus visai netoli. Laikas išjungti kompiuterį. Menkė. Toji žuvis iš tinklų. Išsprogusiomis akimis žiūrėjo, kai ją darinėdamas skrodžiau pilvą peilio ašmenimis. Atradau stintą, įsmigusią žiaunos, nalupau ir pro gerklį, ir pro prapjautą ertmę įsirėmusi traukiau peilio ašmenimis. Subadė aštrus negyvėlės dantys pirštus iki kraujo, pradūrė minkštas pagalvėlės, atvėrė kapiliarų gijas peilio ašmenimis. Žvilgsnis, rakštis, tebe saupa peilio. Skiriu Marijai Gimbutienei. Ona tarp kitko mirė nuo vėžio ir ją paskutinį sykį išvydau Lietuvoje. Lietinga vasara, eidama Vilnelės pakrantę, užtikau tavo šypseną šakotų medžių kamienė. Prasivėrė dangus. Pusnis užšlamėjo šermūkšniuose. Laikas sustojo. Buvai šalia. Tegul pagauti šnapždėsiai nuaidi iki to pangos uolų ir dykumoje numinto tako, kur mūsų delnai suliepsnojo katoniškų mėnulių. Negimusios eilės.
skraido besvoriai ir dviejai neparašytų eilėraščių ir negi mūsų kūdikių dvasios. Reikės šaukti vardu, kad nusileistų mūsų žemėje, bet vardų nerandu, tuštėja pasaulis, be dvasės sutemos rankas, šalta žemė, nyku ir baugu. Ugnelę kuriu, noriu įpūsti eilėraštį, kad sušildytų tuštumą tavo širdį. Bet jis širdį. Svečiai aplankė Seinų lietuvių namus, poeto Antano Baranausko paminklą ir kapą Seinų bazilikoje, poeto Albino Žukausko tėviškę Bubeliuose, bei kitas svarbias mūsų krašto vietas.